Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Su kovo 11-ąją tave. Ačiū labai tave taip pat. Ir visus, kurie mus žiūri, gerbiami patronai, ačiū, kad remiat. Ir mes sveikinam jūs kovo 11-osios progą. Ir aišku, šio podcast'o tema ir vyniosis aplinkui tai. 30 metų. 30 metų, ne. Lygiai. Aš nežinau, aš prisimenu tą kovo 11 labai neblogai. Aš buvau pusę metų, kai grįžęs iš kariuomenės. Buvo toks laikas Vokietijos, jo, iš Vokietijos ir da, teisės išsilaikiau 3 dienos, atrodo, iki kovo 11, ten kažkokia tokia istorija. Bet aš žinau, kad kovo 11, kaip tai buvo didelė šventė, žiūrėjau per televizorių tą visą nusileidžiančią vėliavą ir aš tikrai tada supratau, ką tai reiškia. Mhm. Man tai buvo toks esminis žingsnis, kuris žadėjo šviesę ateitį. Aš nemaniau, kad bus ten labai lengva, kad ten viskas bus labai turtinga, bet kadangi man labai svarbu buvo judėjimo laisvė, aš gal dėl to į tą reivystę ir ėjau, reiškiasi, kad norėjau tos laisvės, tai man atrodo, kad va dabar bus gyventi. Kur į reivystę man pasikrėdo? Jo, aš gimokiuos į reivystės mokyklą metus laiko. Aš nežinau, okay. Jo, tai tam, kad išeiti iš sovietinės sistemos. Tai vienu žodžiu, labai šviesi šventė ir... Ir po jos iškart sekė įvykiai, žinau, kad važiavom prie profsąjungos rūmų ir Seimo, jau ten pirmosios sargybos buvo dar tokios, reiškiasi, ten net nesavanoriai, ten tokia žaliaraiščių kažkokia atsiradus tarnyba. Tai man, aš buvau turbūt labiau optimistas negu daug kas tame pasaulyje, kadangi aš žinau, ką tai reiškia. Nes kaip pabūni toj sovietiniai kariuomeniai, tai tu supranti, kad tu gali mirti ir neaišku už ką. O čia, reiškia, atsiranda lietuviška kariuomenė, lietuviški simboliai, ta valstybė, nežinau, man tai buvo didelė šventė. Ir tau buvo 20 metų tada? Jo, dar 20 metų nebuvo, tai taip visai, sakyčiau, aš džiaugiausi be galo. Ir nemaniau, kad taip lengvai viskas praeis, aš ir maniau, kad bus kažkokios nepilausomis kovos, dar kokie tokie dalykai, tai tam buvo pilnai pasiruošęs. Bet tą sąjūdį išgyvenau, aš būdamas ten kažkur tai, ne Lietuvoj, tai man atrodė, kad čia, nu, kaip sakau, specialiai man ta kovo 11, va specialiai tokia amžiuje, kad viskas būtų faina, kad būtų galima padaryti kažką tai. Mhm. O kaip tavo atsiminimai?